Ainė ir Monika laimėjo, o Lietuva tik tai prisišlėjo. Tik tai, kad ką, išdaviau gimimo liūdimą ir pasą, dėl to jūs žaidžiat už Lietuvą. Tai va, tik parodydamos Europos čempionate, užimdamos penktą vietą, mum paskyrė tas stipendijas tik po šito čempionato. Vienai moterų komandai paskyrė ten 15 tūkstančių ar 16 tūkstančių eurų, ne? Bet jų mum labai nenorėjo atiduoti. Jos mum turėjo duoti prieš pasirašymą sezonai, o mes juos gavom realiai pasibaigus sezonai. Jau skirsim tuos pinigus komandai, kuri turi daugiausiai taškų. Mes laimėjom medalį, turėjom daugiausiai taškų. Nu, dar palaukėm Europos čempionato. Kai mes pasiėmėm penktą vietą ir buvom vienintelė komanda Lietuvos iš moterų, kuri pateko tenai. Tai mes vėl turėjom gautos pinigus. Po to sako, pažiūrim pasaulio čempionatas, kaip tenai seksis. Mes vėl buvom aukščiausi. Mes jau juos dabar jau gavom, bet mes juos gavom po sezono. Važiavom į turnyrus realiai iš Monikos ir Simo pinigų į skolą ir tikėjomės, kad gausim tuos pinigus. Labas, merginos. Labas, labas. Kaip smagu jūs matyti. Dar prieš pradedant laidą noriu pasakyti visiems klausytojams ir paraginti registruotis į Contribee remėjus, nes jūs ten pirmieji pamatot visas laidas, taip pat nepamiršti uždėti laiko, prenumeruoti kanalą ir jeigu turite sekundę laiko, parašyti komentarą. Mums tai padės aukti. Ačiū. Na, merginos, jūs nesenai grįžote iš Filipinų. Ir, ir žinau, kad jums ten puikiai sekėsi. Tai žiniasklaidoje rašė, kad rezultatai Lietuvos tinklinėje dabar tik tai gerėja. Tai papasakokit, kaip jaučiatės? Gerai, iš tikrųjų, Filipinų turnyras mum nebuvo ypatingai geras. Buvo įdomus dėl to, kad atsišaukė dvi komandos ir nežaidėmės ten beveik. Išsigando jūsų? Jo, šiaip toks keistas pirmą kartą per savo tiek daug metų karjeros turėjau tokį turnyrą, kurį atvažiavom ir iki pat top 16 mes nežaidėm nei vienų varžybų, nes viena komanda atsišūkė, paskui turėjom eiti žaisti vėl antrą komandą atsišūkė ir mes jau ten 9-16 ir realiai tik dėl patekimo į 8 tajom žaisti, nu aišku, vienas varžybas pralošėm ir iškritom, tai toksai tolima kelionė, vienas varžybas pralaštos blogas ir toks. O dar važiavom, tikėjomės, kad žaisim nuo kvalifikacijos pradėsim, tai iš vis. Ir įkritom į main draw tą lentelį iš kvalifikacijos ir tą dvi varžybas dar nežaidėm, tai iš vis atvažiavom tris dienas, planavom sportuoti, sportavom vieną. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. O ko pritrūko, kad laimėtumėt tas varžybas? Tai aš kaip sakau, buvo paskutinis sezono startas, mes ta prasme jau buvom absoliučiai įsikrovusios fiziškai, emociškai, pavargusios, turbūt viena biši gal nuo kitos, nes labai ilgas sezonas buvo. Mm. Tai tiesiog viskas susidėjo ir krūvą ir mes tiesiog nebepatempiam, nes tu mes tiesiog ėjom į aikštelį, kovojom su savim aikštelį. Mhm. O ką reiškia ilgas sezonas? Tai kiek va trunka sezonas, tos nuolatinės treniruotės, kad tai pavargstate? Tai, kadangi dabar yra olimpiniai metai, visi renka reitingą, tai mes savo pirmą turnyrą turėjom gal sausio mėnesį. Vasarį gal. Jo, sausio vasarį. Ir realiai tik dabar vat baigiam gruodį, tai kiek čia tų mėnesių gausi. Tai realiai visus metus? Visus metus, beveik, jo čia pirmą kartą iš tikrųjų toks. Nu, nes kadangi olimpiniai metai, visi turi visur važiuoti maksimaliai, rinkti reitingą ir todėl buvo labai ilgas sezonas ir varginantis. Kas sunkiausia, kad visi tie turnyrai yra skirtingose vietose, skirtingose šalise, net žemynuose, vienas Brazilijoje, kitas jau Kinijoje, kitas Meksikoje, o kitas vėl Indonezijoje kažkur. Tai daug keliauji, nepristaikai prie tos laiko juostos ir vargina tiesiog visą tai. Iš tikrųjų vargina, nes ne šiaip keliaujant kaip turistui, nuvažiavus į kitą ten šalį, kur ten, nežinau, 8 valandų skirtumas, ir jetlagas, ir apetitas netas, ir miegi prašiau, ir keliesi, nes neaišku kada, o jums dar reikia ir treniruotis, ir sportuoti, ir dar parodyti rezultatus. O kaip stengiatės adaptuotis? Kaip ruošiatės tam būtent važiavimui į kitą šalį, kur yra didelis laiko skirtumas? Iš tikrųjų, kadangi nelabai turim galimybių, tai mes dažniausiai atskrendam vieną arba dvi dienas prieš. Tai čia yra labai gerai. O kodėl sakai, nėra galimybių?
Kas kainuoja? Tai, taip, jūs nu, tai turit... pagrindė finansai, kad liečia pas mus, yra pagrindinis skauduliukas, kur turim skaičiuoti realiai centą į centą, nes nu, negalim sau leisti ten su geriausiai skrydžiai skristi, ten savaitę prieš ir taip toliau. Aišku, žinoma, plus mano šeima, mano vaikai, tai aš jau negaliu visiškai taip ten palikti savaitį, dviem, aišku, būna ir tokių atvejų, bet, bet stengiamės derintis taip ir nu, nukenčia, aišku, tas mūsų ir rezultatas kartais nuo to. O finansai tai turi omeny, kad jūs turit užsibukinti viešbutį, ne? Reiškia, jūs galite sau leisti tik dvi naktis, tarkim, nakvot, o ne 10 naktų, ne? Kad tada kas kainuoja dar? Trenerį atsivež turbūt, ne? Reikia... Ja, tai čia kitas klausimas, didžiąją dalį važiuojam dviesą, nes irgi finansai neleidžia imtis trenerio. Tai jūsų niekas neprižiūri per varžybas, kurios yra svarbios į atrenkamosios į olimpines? Tai realiai mes pasiskambinam su treneriu kartais ir nesiskambinam ir einam ir žaidžiam. Čia iš tikrųjų yra tokia tiesa ir jinai, žinome, nu, bent jau suprantam, kad nu, taip neturi būti, bet mes neturim pasirinkimo ir jau spaudžia maksimumą ten, kur galim. Tai jo. Wow. Tokia ta situacija pas mus. Aš dabar klausau, tai čia kaip aš į džimą einu, žinai, be trenerio ir pasportuoju, tai jūs maždaug taip pat į varžybos važiuojat, kur lemtingos varžybos pateksit į olimpiadą, ar ne, be trenerio. Jo, tai sakau, būna kartais net juokinga, mes kadangi irgi neturim to inventoriaus daug, tai mes vežamės du kamolius, mes kai būnam, kai dviesa važiuojam į varžybas, ten ateina su delegacijom ir su šešiais treneriais, Vakinijos yra delegacija, šeši treneriai. Ir mes, kai darom apšilimą, tai mes ten numušam tą kamuoliuką, vieną, du kamuoliukus ir bėgam paskui, žinai, pasiemi tą kamuoliuką, vėl parbėg ir nu, tiek žiūri jau tą trenerį, mus turbūt, nu, jokingai gal atrodom, tai paskutinį va turnyrą ar prieš paskutinį jau pasisiūlė iš Ispanijos treneris rinktinės, pasisiūlė gal jum padėti ir padėjo tą apšilimą padaryti, nu, nes iš tikrųjų mes taip, nu, iš šono turbūt, nu... Dėl to dažnai Kinijos merginom ir siūlom treniruotis, nes turiu daug trenerių, tai, nes vis laiką treniruojas kartu su kita komanda, tai va, patreniruoja mus. Tai gerai, bent jau tos praktikos įgaunat kitos šalies. O kas, pavyzdžiui, pas mus pasaulyje yra nu, tokia pirmiausia tinklinė, kur jau... Iš moterų tai Brazilės ir amerikietės. Pagrinde. Pas vyrus top 3 yra europiečiai. Labai keista, kad jo pas vyrus pirmauja Europą, o pas moteris va kaip tik tos tokios šalis Brazilija, Amerika, Amerikos, Kanada ir taip toliau jo, tai va bet labai. Bet yra daug ir europiečių. Tiesiog gal top 3 yra vis tiek Brazilija, Amerika. Tai ko jums trūksta patekti dabar į olimpines žaidynes? Reitingo taškų, o reitingo taškus turi gauti važiuodamas maksimaliai į visus turnyrus. Realiai tie challengerio ir elito turnyrai. Tai kiek jums liko vat, surinkti taškų, kad patektumėt ir kiek tu reikia dabar varžybų? Čia ne tokia sistema. Sistema yra, kad gali dalyvauti kiek nori turnyrų per tam tikrą tarpą laiko. Ir 12 geriausių rezultatų skaičiuojas. Tai mes jau surinkom gal 13 turnyrų, tai mes jau turim tos 12 turnyrų. Ir pagal reitingą stovim 17 vietoj, o pagal reitingą 17 komandų patenka. Tai šiai dienai mes patektume į olimpines, bet dar liko pusę metų tų varžybų, tie reitingai tikrai dar labai gali keistis. Tai žiūrėsim, reikia važiuoti turnyrus visus ir kuo geriau sudalyvauti. Nelabai užtenka 9 vietų, kaip mes dažniausiai pasirodom. Reikia 5 ir daugiau, tai... Aš manau, kad užtektų 4-5 turnyrų, kur challengerį būtumėm 5-tukę arba geriau ir mes tą prasme jau be klausimų užsitikrinam. Bet jeigu kaip paskutiniai mūsų keli turnyrai buvo 9-16, tai ta prasme tu stoviesi ant plauko, jeigu nu, tu neišoksi tą 5-tuką. Ne pats smagiausias dalykas, ne? Jo, visą laiką aš stovėt ant ribos. Ir žiūri kitas varžybas ir galvoju, jūs blogiau pasirodykit, kad mum nepralenktumėt mūsų, nu, toksai. Jo, tai čia konkurencija dabar, tarp tų komandų mes ten su kai kuriom šalim konkuruojam, ten yra Suomija, Prancūzija, man atrodo. Vokietės vienas. Vokietės, nu, tai žodžiu, ir va taip pasirodai blogiau, tu nukrenti. Po kiekvieno turnyro keičiasi vis tiek dar tenai. Nu taip, jeigu kažkas tai įsiveržia į priekį, automatiškai jūs jau vietą prarandat. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. Kas dar iš pasaulio atstovų kitų šalių važiuoja taip, kaip mes lietuviai be trenerio ir dviese dieną prieš varžybas.
Tai aš manau, kad čia tokios komandos, kurios atvažiuoja tik savo malonumai. Yra tokių, kurios atvažiuoja, kurios žaidžia ir silpnesnioji lyga, tai yra futuresas dar vadinamas, ta pati silpniausia lyga. Tai yra tokių komandų, bet iš tikrųjų tos, kurios ruošiasi olimpiniam žaidynėm. Jos atvažiuoja ir su treneriu, ir su fizijo, ir taip toliau, su pilnas komplektas yra. Mhm. Tai dabar aš skaičiau, prieš ruošdamasis laidai, skaičiau straipsnius ir, man atrodo, olimpinio komiteto buvo straipsnis kažkoksai, kad labai džiaugiasi pasiekimais, taip toliau. Aš nesuprantu logikos, ane? Jeigu jūs bandot atstovauti Lietuvą ir Lietuva džiaugiasi jūsų rezultatais, tai kaip išeina taip, kad jūs negaunat finansavimo sudalyvaut maksimaliai varžybose, turit iš savų lėšų visą tai daryti, bet po to, jeigu jūs ir pateksit į olimpiadą ir, tarkim, iškovosit medalį, tai jūs nešios ant rankų ir sakys, va, kokios šaunuolės Lietuva laimėjo, ne? Tai o kur čia Lietuva prisidėjo? Pas mus yra ta sistema, kad kol tu neparodai rezultato, tol tu negausi pinigų. Tai pasiruošimui olimpiniam tu gal negausi pinigų, bet jeigu kažką pasieksi, tada gausi. Čia tas požiūris Lietuvoje yra sporto, kad nu, tu turi padėti, atnešti medalį, padėti, tada gal mes pagalvosim, ar tau duoti. Okay. Tai o kaip padaryti tą, kad nu, mums reikia dabar pagalbos iki olimpinių, jas patekti reikia. Taip. Tai, aš dabar galvoju, o, tai, gerai, kiek kainuoja jūsų mėnesis sporto, yra skirtumas tarp to, kada jūs ruošiatės, šiaip vat, sportuojate, ne, vienas mėnesis ir tarkim dabar ruošiatės olimpiniam. Kiek jums yra išlaidų ruošiantis olimpiniam žaidynėm per mėnesį? Mhm. Tai yra mityba, papildai, sportas, treniruotės, treneris, apranga, kamuoliai, nuoma, dar kažkas, tai viskas. Vat, kažkada skaičiavot, kiek tai jums kainuoja? Mėnesiui gal ne. Iš tikrųjų, jo, gal iš tikrųjų nelabai yra, ką taip skaičiuoti, nes pasakysiu dar tokį dalyką, kad tas mūsų pasirašymas net yra... Net neskaičiuojam, sakyti. Nes nėra ką skaičiuoti. Tai mes pagrinde einam savo treniruotės ant smėlio. Fizinio pasirašymo mes nelabai turim. Mhm. Iš tikrųjų, mano fizinis pasirašymas vyksta namuose. Nu, aš einu į sporto salę, bet su treneriu porą kartų į savaitę. Tai... Jo, bet čia ta prasme, nu, čia vėlgi yra apmokama trenerio, kuris mes einam pas trenerį ir kiek mes ten galim jam kaip algą kažkiek tai išmokam ir jisai finansuoja į ainę, kad negalėtų įti fizinio parengimo treniruotis. Jisai nori, kad jinai sportuotų ir taip toliau. Tai va, tai... Tai va, to, kas mane liečia, sakau, mano fizinis pasirašymas yra prie televizorius. Įsijungiu YouTube programą, susiradus ten esu ir varai. Wow. Nes tiesiog neleidžia galimybę. Aš klausau, aš negaliu suprasti. Aš suprantu, gal ir jokingai atrodys, kas klausys. Man tai nejokinga, man graudu. ir man graudu, jo, bet aprasme... Tu prasme, jūs bandot atstovauti Lietuvą olimpinėse žaidynėse ir jūsų fizinis pasirinkimas yra YouTube prie teliko. Nu, jeigu taip, tiesi šviesi, sakant, jo. Nu, į sporto salę visą laiką galima eiti, bet... Bet reikia žinoti, ką daryti. Ne, mes turim galimybę taip. Eiti į impulsą dabar, olimpiečiai visi ragavę, bet nu ką tu ten nuėjęs veiksi? O tai jūs neturit trenerio, kuris jums gali paruošti kažkokią sistemą, kaip... lavinti kondiciją. Nu, ta prasme, yra daug tų trenerių, bet nu, visiems, kaip sakau, niekas už dyką nenori dirbti, visiems reikia mokėti. Mūsų prioritetas šią vasarą buvo maksimaliai važiuoti visus turnyrus ir leisti pinigus ten, kad mes galėtumėm išvažiuoti į turnyrus. Taip. Tai va, tai ir dar plus nu, treneris mūsų pagrindinis, nu, tai jam kažkiek irgi jisai, nu, kaip pradžiai dirbo tiesiog, kad nu, iš idėjos iš tikrųjų buvo toks laiko tarpas, kad jis dirbo iš idėjos. Mhm. Dabar mes jau pačios suprantam, kad nu, mes kažkiek turim investuoti į tą trenerį ir kad nu, nedingtų ir motivacija ir taip, nu, kiti dalykai vis tiek. Nu, aš manau, kad treneris yra toksai, bet jis aišku, pasišventęs šitam ir stengiasi maksimaliai irgi nereikalauti iš mūsų tų finansų ir taip toliau. Tai va, dabar jau susiradom, kaip ir galima... trenerį fiziniui, bet dar kontaktuojam su juo ir susitiksim čia po poros gal savaičių ir diskutuosim dėl kainos, dėl visko, tai žiūrėsim, gal pavyks. Aš turėjom nuo variantų, gal pasisidaryti programą ir reikia tą impulsą sportuoti, ne, bet aš manau, kad nu, labai sudėtinga būtų. Tik dviejų pačiom eiti. Aš... Turėtų kažkas apmokyti, galima tą daryti, bet turėtų kažkas apmokyti. Tai, nu, bet manau... Taip, būtų labai sunku. Galim vat, nusiųs žinutę, galbūt koks treneris klauso ir norėtų, pavyzdžiui, iš idėjos prisidėti prie perspektyvių sportininkų.
Nes iš tikrųjų tai nėra taip sudėtinga turbūt, tiesiog čia žmogaus geranoriškumas. Jeigu jau tokia situacija Lietuvoje su sportu. Nu, aš jau net nenoriu klausti apie mytybą, nes aš tikiu, kad su mytyba tai iš viso turbūt, kaip, žinai, kinų kalba kokia ten. Nieko bendro turbūt. Ką vat galvojat, valgot, tai ir valgot. Nieks jums jokių gairių neduoda, kaip atsistatyti, kaip maitintis. Iš jūs yra supažindinę kas nors apie mytybos sportuojančiam žmogui, kai jūs tokį krūvį turite? Ne, iš tikrųjų, aš jau tinklinėje daug metų esu, daug patirties turiu, bet per tą visą savo laikotarpį realiai nebuvo, kad atvestų ir va, taip, tau padėtų su šituo dalyku. Esu pati kažkada kreipusis, dabar nepasakysiu į ką, bet tiesiog pati ieškojau variantų, bet kažkaip nu, vieną kartą pabandžiau, antrą kartą ir ten gal ir gavosi, gal ir nesigavo, bet tie visi atsistatymai ir taip toliau, tai realiai Ne, absoliučiai neturim, nes tikrai ir būna ir kartais ir nesupranti, dėl ko ta savijauta tokia, kaip pagerinti ir taip toliau, tai realiai tiesiog iš idėjas. Kaip jaučiate, ne? Na taip. Nu, tiesiog suprantam, kad šokolado kiekvieną dieną gal nevalgysi, bet tik tiek. Kaip pasijaučiat blogiau, tai ir suvalgot, ane, tai tiek ir reikia. Wow. Wow, eina savo. Aš negaliu, aš klausau ir negaliu patikėti. Man atrodo, yra tvarsme, žmonės, kurie šiaip sportuoja saliai, daugiau investuoja arba turi, žinai, kažkokios tai pagalbos iš šono, ten, žinai, dar vieni kitiems padeda, o čia žmonės, jūs ruošiatės olimpiniam ir tvarsme, okei. Okay. Gerai. Nepabėkite. Noriu pasinaudoti galimybę ir nuoširdžiai jūsų paprašyti, jeigu jums patiko šis pokalbis, tapti vienu iš Contribee rėmėjų. Tapdami vienu iš Contribee rėmėjų, jūs padėsite augti mūsų kanalui. Visi rėmėjai laidas pamato kur kas anksčiau ir gauna dar papildomų privalumų. Bet kokiu atveju, širdingai dėkoju jums už pasitikėjimą, tad nepamirškite žemiau paspausti mygtuko prenumeruoti ir priminimo, kuris praneš apie ateityje naujai atsiradusias laidas. Okay. Ačiū, kad išklausėte ir tęsim mūsų nuostabų pokalbį. Kaip jūs skiriasi treniruotės dabar, kai jūs, pavyzdžiui, anksčiau sportavot tiesiog, žaidė tinklinį ir turbūt varžėtės kažkur, o dabar pas jūs yra tikslas olimpinės žaidynės. Ar jūsų pats treniravimasis ir žvilgsnis į šitą sportą pasikeitė? Tai aš, kadangi tą darau jau ne vienerius metus, sportuoju jau taip profesionaliai nuo 2011 metų. Tai realiai tas tikslas jau buvo tuo metu išsikeltas, kai mes laimėjom pirmą Europos čempionatą, nu tai ten jaunių buvo. Tai čia, kadangi Ainė yra mano ne pirma partnerė, aš turėjau labai daug partnerių visokių, tai tą tikslą aš visada sėkiau, nes žinau, ko noriu ir nesvarbu, su kuria aš partnerė, bet aš bandžiau jį to tikslo siekti maksimaliai ir kažkaip tos treniruotės, nežinau, gal būdo, gal kažkaip kitaip, gal požiūris būdo, kai jaunesnė būdo. Nu, viskas kitaip buvo iš tikrųjų, o dar po vaikų, tai viskas dar absoliučiai apsisuko pas mane. O kaip pasikeitė požiūris, kai tu buvai jaunesnė prieš 10 metų ir taip. Dabar? Nes aš kaip suprantu, tarp jūsų maždaug toks ir amžiaus skirtumas, ane, kažkur tai yra? 5 gal kokie metai. Nu, man 29. Jo, tai jūs, tu vis tiek esi jau patyrus tą jausmą, ką jinai dabar patiria, tai koks yra tas skirtumas? Jūs apie tai pakalbat? Nes, nu, jisai tikrai yra skirtingas. Šiaip gal taip labai atvirai nekalbėjom būtent dėl šito, tai, bet sakau, atsirado tokios nuo atsakomybės didesnės, tas pats suvokimas, nes aš atsimenu seniau dar būdavau jaunesnė, tai va tos pačios treniruotės, ai čia gal nenuėsiu, žinai, čia vos ne, kad treneriui reikia to, nu čia treneris gal nieko nepasakys, taip, nu tu bandydavai nu treniruočiu vis tiek, nes ir pavargdavai, ir nesnorėdų, nu tai jo. Bet ai, čia, nebandai numuilinti. Prieš 2 metus būdavo, kad jo, jeigu tenai koks afteris universitete ar dar kažkas, nu, tai kitą dieną neteini treniruosi, važiuoji slidinėti į kelionės visokias. Dabar draugai skundžiasi, varom į kelionę, sakau, negaliu. Varom slidinėti, negaliu. Jau atsakingai žiūri. Atsakingai žiūri, kad jau tavo tikrai, čia kelias, taip? Jo. Ne, tai dabar tu išsikėlėm tikslą, pasirašėm tą tikslą ir nu, mes įvykdom, nes nu, bent jau aš asmeniškai labai to noriu ir žinau, kad nu, dabar yra mano laikas. Nežinau, va tas, čia taip. Yra tas jausmas viduje. Jo, yra ir žinau, kad nu, dabar yra ta galimybė ir ją reikia pasimti. Nu, nežinau, bent jau man, kiek aš jau metų sportuoju ir tikrai visokių patirčių turėjus. Ir, tai reikia tik. Tai turbūt tai labiausiai ir motyvuoja. Jo, bent jau manęs meniškai tikrai taip. O kaip tave, Aine? Tai taip, taip. Bet tu, ne, bet tu kiek galvoju. 3 metus žaidė tinklinį?
Nu, penkis. Penkis? Šešis. Penkis. Bet tas, nu, pradėjau ten, nu, du kartai į savaitę tiesiog vaikščiot kaip būrelį. Mhm. Tai va taip normaliai, tai net turbūt nepavadinsi to jau tokiu kaip profesionaliu žaidimu. O kiek profesionaliai jau va taip, kur jau... Nu, tai, tai tapo šį sezoną. Du gal. Tai čia jau darbas tavo dabar. Nu, pirmi metai, kai čia yra darbas, kai jau gaunam va stipendiją už penktą vietą Europos čempionate, tai... Nes prieš metus baigiau universitetą ir buvau labai pasiklydus, labai mylėjau tinklinį, bet nežinau, ar jis, ar išeis išlaikyti save su tinkliniu tik tai. Ir buvo ant tos ribos apsisprendimo, ar tinklinis, ar karjera kažkia, ofisinis darbas ar kažkas, ir Monika pasiūlė žaisti kartu tinklinį ir tada jau dabar nevėra klausimų jokių, kad ten grįžčiau į ofisus, dabar tik tinklinis. O kažkada dirbai ofise? Ne, pas tėvus labiau padėdavau restorane, tada praktika teltonikoje ir panašiai, tai... Tai kaip supratau, labiau... dabar jautiesi laimingesnė. Nu, neturėjau tos kitos patirties, bet jaučiuosi laiminga, taip. Nu, tas, tas džiugina, žinai, kai, sako, reikia visą laiką gyvenime daryti tai, kas patinka ir kas taip. Daro tave laimingą. Tada nejauti, kad dirbi. Jo, tiesiog, kaip sakau, Ainiai, tai šešius tokia, žinai, patirtis šiemet vis, viską gavo, ką kiti sportininkai per savo karjerą negauna. Europos čempionatas, pasaulio čempionatas, olimpinės atrankos, ten atrankos... Nu, ta prasme... Gera, geras startas. Nu, tai va, dar trūksta nuo olimpinių žaidynių ir jau bus... va, čia tai startas. Jo, tai sakau toks... Kiek jūs turite treniruočių per savaitę? Tai realiai mes sportuojam į dieną po vieną kartą. Ir plus ten, nu, tas fizinis pasirengimas. Tai realiai per savaitę gaunasi, nu, penkias smėlio. Prie YouTube'o, supratau. Penkias smėlio treniruotės. Ten smėlio ir paskui jo, YouTube'as. Tai. Tai pas jūs... nes aš, aš kaip įsivaizduoju... bent jau iš savo patirties, kiek man teko ir mokytis, ir, ir domėtis, tai bet kokiu atveju sportas kaip jūsų, ane, tai jis yra daugiau funkcinis, tai aišku, reikia atidirbinėti jį ant smėlio, bet turi, turi lavinti ir ištvermę, ir kondiciją, ir turi vis tiek įsprokstamą jėgą treniruoti, tai reiškia, turi ir raumenis treniruoti. Tai aš iš to, ką girdžiu, tai pas jūs yra spragų, ta prasme, pačiam treniravimėse, ne? Nes jeigu jūs neturite trenerio, jūs nelavinat raumenų, sprokstamos jėgos ir taip toliau, kas, kas galėtų jums padėti. Tai jeigu šitus dalykus dabar pradėtume daryti, tai jūsų rezultatai turėtų ženkliai būti geresni. Ne, aš, ta prasme, aš net kartais dabar pagalvojau po sezoną, aš galvojau, kaip mes dar ištempėm tą visą savo sezoną, ta prasme, su savo tokiu fiziniu pasirengimu. Ir... Aišku, jau į sezono pabaigą tas pasijautė, tas nu, skaudžiai kainavo mums. O kas, ką tai reiškia pasijautė, ką jautėt? Nu, ta prasme, tu pirmą dieną atini žaisti, tu dar kaip ir tenai turi tau gal jėgų, paskui atini jau... Nu, nes mes, jeigu tu patenki Mindro turnyrą, tu pradedi penktadienį žaisti, tada yra šeštadienis ir sekmadienį yra finalai. Tai mes dar penktadienį gyvos, šeštadienį dar tokios, o jeigu, nu, ta prasme... O sekmadienį yra top 4, ten pusfinaliai ir finalai. Tai jeigu mes išeiname, du kartus esam šį sezoną išėjusios į pusfinalius, į top 4, ir realiai, kai mes ateinam pusfinalį žaisti, mūsų nebėra. Nu, ta prasme, mes fiziškai nebeatlaikom. Tik tai kūnas, sielos jau nebėra. Tai varžybų metu viskas, apie ką galvoju, kaip čia išgyventi ir dar stovėti, nubėgti. Nes būna tas karštis, plus 40, karštis, ir ta prasme, tau reikia daug atlaikyti dalykų ir... Ai, nu, beje, su mytyba nieks nieko nepadeda, jūs net žinot. Ne, nu, ten vištieną, ten valgai ir žinai, nu, bet elektrolitai... Ne, tai mes papildus geriam, turim ten, nu, kažką ten... Gal jie nesudėlioti profesionaliai, mes tiesiog savo nuožiūrą nusipirkusios ir naudojam ten amino... Ne, ta prasme, nu, aš iš patirties jau ne vienerius metus geriu tos papildus ir taip toliau, tai nu, nėra, kad šiaip savo patėjus, sakai, duok tą, tą ir tą. O jums ir negalima. Tai. Pas jūs ten atsakingai viskas turi būti su papildais, net nedaug dėvė kažką tai, tai pavartos. Aš tikrai suprantu, kad turbūt trūksta kažko, nes... Ką jaučiat? Man labai įdomu, nes, žinai, tas jaučiamės blogai. Ką jaučiat? Raumenys užsipumpuoja, sausgysia skauda, galvas vaiksta. Koks tas yra jausmas, kai tu atžaidi penktadienį, šeštadienį jauti, kad jau blogai, o sekmadienį galvoji, kaip išgyvent. Jo, tai man, bent jau man asmeniškai, tai pagrinde pasijaučia raumenų skausmas. Tai tiesiog kojos. Reikia lakstyti ant atrodo, kad apie asmenų viskas skauda, tu atini daryti jau ten tą šeštadienį ir sekmadienį apšilimą, ir tu čia tempi ranką, čia skauda, tada tempi koją, ten skauda, ir, nu, aišku, tu padarai tą apšilimą, tie raumenys išsitampo, viskas,
bet nu vis tiek ne ta savijauta. Mhm. Ta prasme, kaip tu atini ten penktadienį, tarkim, žaisti ir... Ir nu, kažkoks labai keistas jausmas. Ir tos tų jėgų nebe tiek tos energijos nėra to aikšteliai. Sunkesnis jauties tiesiog. Jo. Mhm. Ir miegas būna blogesnis bent jau man asmeniškai. O kaip su miegu, vat, pavyzdžiui, reguliuojat miegą? Ar prisižiūrit miegą, einat kažkokiu tinkamu laiku, ten vienu metu miegot, keletės kažkokiu laiku, tą sekat ar tiesiog kaip papuola? Nu, tu vaikų turi. Dar prasme, jeigu aš išvažiuoju varžybas, tu jos stengiasi eiti ten anksčiau miegoti, aš šiaip tokia mėgija, gal net eiti ten vos ne 10 ar 9 galėčiau eiti miegoti, bet pavyzdžiui, Lietuvoje, kai turiu du vaikus, 5 ir 3 metų. Nu, nelabai gada. Tai pasirinkimo kaip ir nėra. Pas tave iš viso žiūriu čia... prasme, pas mane šitoje vietoje režimo negali būti. Nu, ta prasme, wow. Ten visko būna ir miegi naktį, ir nemiegi, ir nu, iki šiol ne visada miegi. Tas režimas toks išbalansuotas ir sakau, kartais, nu, ir, kartais ir varžybas vežuosi aš tos vaikus ir būna, kad tokių, nu, tokių kad kartų, kad nu, suserga tose varžybose ar ten dar kažkas atsitinka. Tai ir viskas, ir, bet aš kartais pati nesuprantu, ten naktį visą nemiegi, bet ateini ir žaidė aikštelę. Bet kai mes laimėjom Europos čempionatą svarbiausias varžybas, kai patekom... Į, žaidėm dėl patekimo į top 4, nugalėjom Olandijos komandą, kurios buvo tuo metu pasaulį penktos. Mhm, dar vis dabar yra. Jo, ir ta prasme, aš ten tą naktį visiškai, ta prasme, labai blogai miegojau, nes abu vaikai irgi ten nu, blūdijo ir kažkas negerai buvo sirgo, ateini. Ir realiai vienas geriausių varžybų buvo mūsų. Tik žiūrėkit, darykit išvadas. Ir kaip tą paaiškint, kodėl tai būna ir... Aš suprantu, kad tai gal netrodo nelogiška, ne? Bet jeigu tai suveikia, gal reikia pabandyti kitą kartą. Ne, bet ne visada. Tikrai, ne visada. Okay, o vat, kai pas jūs būna kažkokie nuosmukiai, pralaimėjimai, kaip jūs emociškai tuo tą suvaldote? Nes nu, tam kartais reikia ruoštis, nes bet kokį atsakymą, ne, bet kokį pralaimėjimą, bet kokią krizę, kiekvienas žmogus išgyvena skirtingai. Vieni sako, viskas čia ne man, braukiu, nafikai, nu į ofisą. Kaip jūs atsistojat ir einat toliau? Ar ruošitės psichologiškai? Ai, ne, kaip va, tu, vis dėlto tavo pirmi metai tokie super sudėtingi. Tai būna tikrai labai, labai sunku ir pas mus jau gal kaip ir tradicija yra, jeigu mes pralašėm varžybas, nu, yra skirtumas, kai tu pralaši varžybas gerai sužaidęs ir pralaši varžybas blogai sužaidęs. Tai jeigu tu pralaši varžybas blogai sužaidęs, tai pas mus būna kokią valandą nekalbam tiesiog viena su kita ir nulis komunikacijos, tiesiog važiuoji į viešbutį, pabūni su savim, nusiramini ir tada jau eini valgyt, galvoji gal apie kitas varžybas, jau ruošiesi jam ir panašiai. Ką reiškia pabūni su savim, ką tu tuo metu veiki tą valandą? Nieko, nežinau, eini kažkiek gal ten... Nu, eini į kokį masažą, eini į kambarį, į dušą, tiesiog kasdieniai dalykai. Kad paleisti tas mintis, ane? Tiesiog užsimiršti, reikia, kad praeitų laiko tiesiog, kad pamirštum visą šitą dalyką, nusiramintum, dažnai dar pasižiūri tas varžybas, dar pasinervuoji. Bet analizuojat varžybas, kurios nepasisekė ir kodėl? Nu, didžiąją dalį taip, pasižiūrim, nes... Kai tu sužaidi, paskui tu sužinai savo kitus priešininkus, tai ten prieš varžybas ar dieną prieš varžybas, tu žiūri tą video, pasižiūri varžybas, bet tos tokios, nu, pilnos analizės tu nelabai yra pasižiūrė. Ten, ai, ne savo turi. Ai, lievai sužaidėm, gerai, einam toliau. Savo išvadas padarai. Jo, kažkas savo išvadas, bet bandom tą daryti. Mokinamės, bet nu, reikia pagalbos iš šalies. Mhm. Reikia tą mokėti daryti. Tau neužtenka tik ateiti, pasižiūri video nu, ir išsiskirstam. Nepermušiai kamulio. Yra ir tokiu atveju, buvo ateinam, pasižiūrim, nu, ale, jau supratom, kaip čia bus. Ateini į aikštelę, o ką? Pasirodo, nieko nesupratas. Nieko nesupratai, taip. Mhm. Tai va, tai. O kaip su vienos kitos palaikymu? Tą jau turit? Dirbam. Kas lečiainin labai jautri yra, labai reaguoja kiekvieną žodį. Ta prasme, ir tu daug ašarų būna. Gal čia jaunatviškas maksimalizmas? tai aš kažkur minėjau vienam interviu, kad prieš siūlydą mainį žaisti, žinojau, kokiam aš žmogui siūlau žaisti. Žinau, kad aš nu, turėsiu labai stipriai palaikyti ją. Ir žinau, kad nebus lengva, nes jinai realiai ir labai nedaug šneka aikštelėje. Tai... kaip pasakyt, nu,
žinau, kad turėsiu tą palaikyti kaip profesionalė, su daug patirtim, tą komandinę dvasią, aikštelį ir taip toliau, bet... O reikia aikštelį tos komunikacijos vieną jo, su kita reikia, būtina? Jo, labai reikia, nes ta prasme, aišku, tie, kur žmonės žaidžia tam po 30 metų, jau kartu ne po 20, tai jie net realiai nėra diskusijų, jie viską absoliučiai žino. Bet šiaip, nu, reikia tos diskusijos aikšteliai, reikia kalbėti, reikia pagalbos ir taip toliau. Aš visą laiką galvoju, kai kašėje ten būna ženklus, rodo pas jūs irgi gal kokie ženklai taip, yra, taip. Ne? Ir turit kažkaip tai juos tarp savęs, kad kiti nesuprastų, ką jūs rodot? Ne, visą laiką tie patys plius minus ženklai, kai kurie dar ten kitokių išsigalvoja, bet visą laiką esi užsisukęs nuo priešininkų. Nu, tarkim, priešininkai prieš mane, tai už nugaros tiesiog parodo ir viskas. Okay. Aš atsimenu, kažkada buvom, irgi žaidėm, irgi taip buvo toksai ekranas pakabintas, žinai, viršui. Tai realiai tu čia stovi priešininkas ten ir jiem tiesiai ekranas, žinai, ką mes rodom iš nugaros. Wow. Jo, ir paskui buvo toks atvejis, kad kažkas žaidė iš geresnių komandų ir paprašė, kad išjungtų tą ekraną. Nes tu įsivaizduoji, tu stovi ir tu matai, ką tenai rodo, žinai, vieną, du tenai ir kaip ginsis. O galit papasakoti apie šitus ženklus? Taip įdomu, ką tai reiškia. Aš nežinau, čia kiek yra paslapties, kiek galit papasakoti. Tai čia turbūt jokia paslaptis, nes ir viešai yra, ten radus į Google, žinai, gali surasti tą, ką ten bet reiškia. Bet jūsų kokie nors, žinot, tokie ten, tipo, ne, mes neturim ten kokį ženklą parodai, aš šiandien alkanam, ne, mes ten neturim, ten vienas, žinai, du, ten ir viskas pas mus pasibaigė, o kiti ten, žinai, ten pirštų kombinacijom, keturis, trys, du, pirštų. Nereikia, vienas, du ir... Taip ir varomės. Kartais pajudini pirštukai, kurią paduoti, į dešinę ar į kairę, ar į vidurį. Šiaip tai, na, čia kol bloko sistemas. Kol kas standartas pas mus yra. Jo, yra tik tai vienetas, kad aš blokuosiu liniją, o Monika turėtų įstrižai gintis, arba dvejetas, kad aš įstrižą kamulį blokuosiu, o Monika tiesiai linijai turi gintis. Tai o jeigu, pavyzdžiui, vat, ženklą parodot, bet, tarkim, tu nežinau, viena kitai parodot ir kažkuri nevykdo to vat... Būna. Jo, ta prasme, kartais nu, yra, nėra tik tai, kad kaip tu susitari, yra ir jausmas aikštelėje, ir tu bandai kartais spėlioti, nu tiesiog taip vyksta, visos komandos taip žaidžia. Bet tai, kad prasčiau pasikėlę kamuolį, tenai dar kažkaip turi keisti. Ten išbalansuoja ir tu ten, jeigu paduodi gerą padavimą, ten įsiveda kur nors blogai, tada uainė, ten kur nors atsitraukia, aš dar kur nors sugrįžtu ir ta prasme, nu, daug veiksmo pas mus vyksta, labai daug reikia galvot. Mm-hmm. Tai vat ir būna tas išmuša tave iš vėžių, kad kartais mes ir dar aišku, kadangi turbūt nedaug laiko žaidžiam kartu, tai tas kartais nukrenta kamuolys ir nu tai kurio šia galiausiai buvo, žinai, tavo ar mano. Žinai, nu va prarasti tie taškai tokie kartais būna svarbus. Arba dažnai būna situacija, kad jinai nedasikelia kamulio ir Monika jau taip aišku, kad jinai muš įstrižai ir jinai galvoja, kad ir aš žinosiu, aš kadangi mažiau patirties turiu, tai aš dar kartais neskaitau tų situacijų taip gerai ir būna tai kažkaip pasimetimas, kad buvo taip aišku, kad tenai mušo, aš vis tiek nematau. Tai... O kaip tu bandai pasivyti tą patirtį? Tu daugiau treniruojas ar tiesiog atiduodi tai laikui? Nežinai, sakoma, kad patirtis ateina per įgūdžiai ateina per patirtį, o tą patirtį tu gali surinkti ir per trumpesnį laiką, tik įdėjęs daugiau darbo valandų. Pritariu labai. Tai kaip tau sekasi, va, tu vis tiek, kai atėjai su Monika žaisti ir jinai jau turi daug patirties, ar tu įdedi daugiau darbo, stengias vytis, ar sportuoji tiek pat? Būna gal situacijų, kai Monika išvažiuoja kažkur tenai į palangą trumpam, ar vaikai susirga ir negali ateiti, tai nu, dviesio su treneriu būnam. Dabar jau susitariam su treneriu, kad kitą savaitę ateisiu pas jį, nu, kadangi negalim užsakinėti aikštelės ir jisai dirba, vėl čia finansai trukdo šitą dalyką daryti, bet ateisiu tiesiog į sieną pamušinėti iš viršaus ir nu, tokiu senoviniu gal būdu tiesiog stovėsiu valandą prie sienos ir mušinėsiu, tai čia toksai bet reikalingas dalykas. Labai dar daug dalykų mokomės. Kaip komanda, kaip asmenybės, turim labai daug dar ką išmokti. Realiai neturim daug laiko, kadangi startas naujas bus kovo mėnesį. Tai realiai dar turim iki to laiko stovyklą pabandyti pasidaryti. Sausį pradėsim sportuoti, tai sausis ten vasaris, o kovo į varžybas. O kur jūs sportuojat Vilniuje? Čia vat... Delfi sporto centre. Ai, Delfi. Jo. Tai, okay. O dar kiek viduje, kiek daug dar reikia susitvarkyti su savim dalykų. Tai... O kokių dalykų reikia susitvarkyti su savim?
Ta prasme, nu kas mane liečia, tai, sako, aš pirmą kartą turiu tokią patirtį žaidžiant su tokiu žmogum. Nu, kaip ir minėjau, kad mažai šneka aikštelė ir man kartais, ta prasme, aš, nu, net supykstu kartais už tai, kad, nu, aš prašau, kad atsakyktų man, ką nors, žinai, kai ten bandai tartis kažką ir taip toliau. Ir būna tokių, nu, tiesiog tokių situacijų, kad, nu, aš noriu sužinoti, kaip man reikia... Bet gal čia ir yra tas trūkumas daugiau žaidimo kartu. Žinai, kad, žinai, kai būna santykiuose, ja. Pora tiek daug laiko kartu praleidžia, kad tu kartais net nereikia nieko sakyti. Tu tiesiog pasižiūri ir, man atrodo, žvilgsnio jau supranta, žinai, nu, arba netgi žino veiksmų seka, kaip viskas vyksta, tai tu jau pažįsti, turbūt tu su vyru lygiai taip pat, tu jau taip. Gali numatyti, ką jisai masto, ar ką galvoja, ar ką darys, tai galbūt tiesiog reikia laiko ir tiek. Bet aš kaip manau, yra vis tiek tokių žmonių, nu, kurie gali daug šnekėti ir kurie, nu, tiesiog yra tokie ir jie, nu, tokie yra, bet aš manau, kad tą dalyką galima pakeisti. Bet tiesiog reikia prašyti pagalbos ir... eiti, kreiptis į psichologus ir taip toliau. Na, aš, tai... ta prasme, aš esu vieną kartą gyvenime būt pas psichologą, ten gal 16 metų mane vedė, nes irgi buvau gan uždara ir netaip atvirai galėdau kalbėtis su treneris ir taip toliau. Nu, bet kaip aš sakau, man tada naudos nebuvo, nes aš ateidau, va taip pasidėdau ant sofos. Nu, nes darai dėl kitų. Taip, taip. Nu, nes man liepdavo ir galvojo, kad ten mane kažkaip pakeistas dalykas. Nes tiesiog nebuvau atvira su psichologu. Beje, psichologo, taip. Gal ne tiek keisti mus reikėtų, bet mes esam labai labai skirtingos, aš ramesnė, jinai emocionalesnė. Tai mums dar reikia pažinti vieną kitą ir suprasti vieną kitą, prisitaikyti prie vieną kitos. Tai jo, tai aš dabar irgi jau pradėjau vaikščiot pas psichologiją ir bandom... Tiesiog bet suprasti vieną gal kitą. Ir faina šitas balansas, žinai, nu viena ugnis, kita taip nuramina biškiai, žinai, sako, jeigu, pavyzdžiui, kažkoks konfliktas, nu ne konfliktas, bet turiu omeny, pavyzdžiui, kažkokios emocionalinės varžybos, ane, tai ten Monika, oi, die, užsipleskiau, tu taip ją nuramini, žinai, viskas bus gerai. Pas ten, mane tipo... yra gal... ne, jinai vis, ta prasme, pasie nesuprasi, jo išveido, ar jinai pyksta, ar jinai... Aš nenuraminu jos gal labiau, o užsidarau dar labiau ir toks būna be emocijos. Nu, pas mane rėkimo aikšteliai niekada nebuvo ir turbūt niekada nebus. Tiesiog nesu toks aš jau, žmogus. Jo, aš jau kartą, vieną kartą sakau specialiai, aš taip mintys, aš ant jos užrėkiau, kad jinai ant manęs supyktų ir kad gal supyktų ant priešininkų ir užsidegtų pasėtinti, supranti. Nes aš, ta prasme, ieškojau būdų, kaip jai, nu, taip, kad jinai supyktų, tas atsirastų pyktis pasėviduje. Pas mane jis yra tiesiog, jis, nu, gyvenime nepasakytum, žiūrėdamas iš šono, ar aš ten užsivedus, ar neužsivedus, nu, neutrali būsena atrodo visą laiką be jokių emocijų. Jo, tai aš ir sakau, kad, nu, šitos dalykus mums verda sutvarkyti, nes, nu... Bet tu moki tą pykti išlieti, išreikšti, žinai, kodėl, nes pyktis yra vienas iš tų variklių, kuris leidžia žmogui konkuruoti ir leidžia žmogui kažko tai siekti, nes dažniausiai per pykti mes kažką bandom įrodyti. Taip. Ir jeigu mes neturim savyje pykčio, tai ir nemokame jo išrėkti, žinai, kažkokiais tai veiksmais, tai mes dažniausiai ir užstringame. Daug kas bijo pykčio, bet pykčio nereik bijoti, nes pyktis tai yra tas variklis, kuris tau spiria į šikną, žinai, ir tu tada mušiesi toliau. Aš manau, kad tai yra labai sveikas dalykas. Jis yra, bet jis nėra parodomas ir nėra tas išrėkimas ar kažkas tokio. Tiesiog... Būna toks duokamulį, tuoj smūgiuosi stipriai ar kažkas tokio, tiesiog duokit. Bet tik tiek. Tai. O kiek ūgis turi reikšmės tinklinėje? Aš galėčiau būti geras tinklininkas su 1,77 m. Šiaip ir vyrų yra iš tikrųjų, nu ten 1,8 m, gal 8 m, ten nežinau, kuris ten gal žemiausias, bet irgi yra tokių žemesnių, kurie žaidžia ir... Žemesnių, aš jau galvoju, aš 1,77 m aukštas čia. Yra, sako, žemesnių 1,8 m. Yra tikrai variantų, kai, pavyzdžiui, amerikietės antros pasaulyje, nusklov, tai ta žemesnė mergina yra 1,60 m vos, ne. Ne, nu gal metras, apie 1,70 m, bet jin tokia mažytė, žinai, tokia, nu, bet nerealiai žaidžia, tokį jausmą aikštelį turi ir, nu, įspūdingai. Gal talentas? Ten, žinai, jo, nu, tai ten turbūt talentas, nes nu, talentas daug savo duoda ir kaip taip atrodo, nu, tie skirtumai tokie. Bet čia išimtis iš taisyklės greičiausiai, žinai, didžioji dauguma vis tiek yra aukšti. Jo. Ar aukštos. Jo. Kaip tavo diena atrodo, Ainė?
Ar jinai labai pasikeitė nuo to, kai tu žaidėjai ne taip profesionaliai ir dabar jau metus laiko super profesionaliai? Gal nelabai. Aš niekada nevalgydavau pusryčių. Nekęsdavau pusryčių, mane rytais pavalgius ar pykina, ar kažkoks tiesiog nepatikdavo, labai sunkiai jausdavausi. Tai šiais metais išmokau valgytos pusryčius per prievartą pradžioj, bet jau dabar yra tas įprotis, tai jau pavalgau irgi aktyvus košės, kiaušiniai, panašiai. Tada einiai treniruoti, tada pietų miegelis pas mane visą laiką būna. Ai, turi power nap. O, jie tas miega daug yra... labai, ne, labai. Labai daug miega, nežinau kodėl. Turbūt per daug. Jo. Bet už tai kokios geros nuotaikos, žinai. Bet tai mes ir kaujom, sako, miega daug, dėl to, žinai, ir užaugo tokia... Taip. Tai kiek tu per naktį miegi? Naktį kiek išmiegi ne, valandų? Ne, naktį tai normaliai visą laiką tenai kokia... Kokia 11 valandų? Ne, 11 nuėjini miegoti 12 ir keliesi ten 8-9. Bet pietų miegelis pas mane nėra tas power nepas irgi 20 minučių. Pas mane būna valanda. Bet dabar svindi visur, važiuoji mašinui, ten kad ir pusvalandį. Žiūri miegą prie langą, atsirėjom, žinai, lėktuvė skrendi. Wow. Ten skrydis valanda. Ir, nu, tarkim, aš apie tos trumpus, žinai, kad, nu, taip, vėlanį miegą. Žinai, gerai, gal šiai gal ne. Ne. Aš anksčiau būdavo problema, aš netėjau tirtis, kad man kažkas blogai, aš vonioj užmigdavau, aš važiuodama į mokyklą 10 minučių mašinoj užmigdavau, aš tiesiog negalėdavau. Tai išsyriau ten kažką ale rado, bet pradėjau gerti tos vaistus, nelabai padėjo, tai dabar jau... Nusprendė, kad geriau miegot. Mažesnė problema, bet vis tiek dar miegu. Bet vonioj jau sugebu neužmigti. Žinai, dabar tie, kurie klauso ir, pavyzdžiui, turi problemų su miegu, jie tau tik tai dabar pavydi ir svajo, jie norėtų tik pasvajot, galėdami lėktuvę užmigti. Pavyzdžiui, aš tas, kuris negali lėktuvę užmigti, nes man tas triukšmas... Nu, niekaip aš neatsipalaiduoju. Arba, pavyzdžiui, mašinui važiuojant, mane užsupa, žinai, power nap atsigulu, tai aš irgi ten pradedu mąstyti, ką nors ten vis tiek, ir aš taip pavydžiu žmonėm, kurie gali va taip galvą padėti, suprant, dienos metu, ir atsijungt. Kaip? Tu esame, kai tu eini power nap, tu apie ką nors galvoji, ar ne, ar tu tiesiog atsiguli ir atsijungi? Kaip tai vyksta? Atsijungiu labai greitai. Wow. O... Sako, kad power nepas 20 minučių dėl to geras, kad po to tu jautiesi energingai ir nenueini gilų miegą. Bet jeigu tu dienos metu miegi valandą, dvi, tu atsikėlus nesijauti pervargus. Labai skirtingai ir dėl to aš prieš varžybas kartais bijau eiti miegoti. Monika irgi sako, neik miegoti, būsi mėguista. Tai kartais pamiegu tą pačią valandą ir jaučiuosi labai energinga, labai žvali ir labai padėjo, nes anksčiau mėguista jaučiausi. O kartais atsikeliu ir noriu dar miego ir visiškai nepadeda ir tą dar 2 valandas į priekį jaučiuosi mieguista. Tai nerandu to, kas lemia šitą dalyką. Tiesiog kartais vienaip, kartais kitaip būna. Tai kiek dabar girdėjau taip, miegi 9-10 valandų, pasportuoju, vėl miegi, turbūt kažkada spėjai pavalgyti tarp miego ir sporto, o ką toliau veikia atsikėlus jau po tai dienos miego? Tai tada į sporto salę su treneriu padirbti, grįžti, pasitvarkai namus, pasižiūriu kartais varžybas tinklinio, nes dažnai visokių vyksta. Tai reini miegot. Mokaisi, ne, iš tų varžybų? Stengiasi kažką įžvelgti, pamatyti? Gal labiau ne savo žiūriu, o kitų varžybas. Aš suprantu, tai įdomumui, nu, bandai mokytis, nežinau, kiek ten gaunasi. Kaip tvarkytis po pralaimėjimo? Tai irgi ne kiekvienas moka. Šitą irgi reikia mokintis. Jo, vat, pavyzdžiui, jūs kas nors mokino, kaip tvarkytis po pralaimėjimo? Nu, ta prasme, ne, tu pats, ta prasme, aini, tai dar turbūt daug ten, daug visko man, aš kažkiek turiu ten tos, sakau, patirties, bet nu visokių emocijų būna. Nu jo, tai tu taip, ta prasme, o vat, tu, jau, bet patirties, nu vat kaip tu, kaip pirmą kartą pralaimėjai svarbias varžybas, kaip tu jauteisi? Nu, aš vis tiek anksčiau esu sportavus ir krepšinis, ir tenisas, ir lengvoji atletika, ir panašiai, tai, nu, turėjus aš tų pralaimėjimų, tai nebuvo taip pirmas kartas, bet... Kaip suvoki, nežinau, paliūdi ir viskas. Nėra kažkokios taktikos, kaip ten tvarkytis. Aš atsimenu pirmą kartą labai kaltino save. Aš atsimenu tas svarbios varžybas, kai buvom sužaidė, tai. Lapazė. Tai jo, prieš amerikietės. Nes pirmą kartą sustojau prieš merginą, kuri buvo beveik mano ūgio. Prieš pirmą pasaulio reitingas atstojo žaisti, žinai, pralošė ir save kaltina, kad pralošė, žinai. Nu, aš esu įpratusi, esu aukšta, visą laiką pro viršų ten, pro tą bloką pramuši ir viskas. Ir ateina beveik mano ūgio mergina, pirmą kartą tokią matau ir aš ten įsižiojus pirmos varžybos, visą pasakom, drebu. Pasakom mūsų žiūrovom, koks tavo ūgis? 1,97 m. Wow. Čia būtinai reikia Arnai uždėti nuotrauką, kad pamatytų, kaip aš stoviu šalia šitų merginų. Kad visi matytų, ką tai reiškia šitas ūgis, žinai.
tinklinėje, kai sako dabar, ir atėjo tokio patūgio ir per viršų neišėjo permušti. Bet tai reiškia, nėra toks dažnas atvejis, ne? Toks aukštas ūgis tinklinėje. Tai aš esu aukščiausia žaidėja šiuo metu profesionaliu tinklinio. Ta prasme, yra dar viena kanadietė, tai jos yra 1,96, nu, tai jos ten 1 centimetrus skiria. Vis tiek mes pirmi, bet pirmi, žodžiu, jo. Va taip, mes kažkur pirmi, ir čia mes irgi pirmi. Mes ir super, dar, jo, ir vokietė dar viena yra, kuri irgi panašaus sūgė. Nu, bet aišku, žodžiu, kad tai ne pirma. Tai virš 1,90 tai tikrai yra. Mhm. Bet 1,97 tai daugiausiai. Ir ateina, žinai, tokias Japonės žaisti, ten po 1,60 m. Ir vis tiek sunku jas nukaltanai. Tie, žinai, tokias skirtumą, ateini pasisveikinti prie tinklo, man tai dar, žinai, nu, aš vis tiek ten 1,76, tai man tai dar bet. Va, sako, svarbu ne ūgis, o smūgis. Kaip kovojat su kritika? Visi mes sulaukiam kritikos, jūs dabar atstovaujat Lietuvą, vis tiek važiuojat, yra žmonių, kurie stebi, yra kurie serga, yra... Žinai, kaip pas mus yra 3 milijonai trenerių, pavyzdžiui, kai krepšinio varžybos žiūriu. Kai laimė, tai mes laimėjom. Kai pralaimėjo, tai jie pralaimėjo. Ačiū, labai išlyšus dalykas. Taip, tai kaip jūs kovojat su kritika? Aš nežinau, aš tokia, dabar jau pati gal pasidarius, tokia seniau buvo, kad tu tenai bandydavai pameluoti kažką, ten įtikti labai, kažkokį gražesnį žodį pasakyti, nors žinai, kad tau to žmogus nepatinka. O dabar aš tiesiog atvirom kortom varau ir nebeslepiu, aš tengiuos nubūti atvira savo ir prieš save ir prieš kitus. Tiesiog nuoširdžiai išsakyti savo nuomonę, patinka, nepatinka, nebandau ten kažkam dabar įtikti. Kartais gal kažkam nepatinka, kad, ką aš pasakau, bet nu... O kaip atėjo šitas suvokimas... iš savo bet gyvenimo. Bet po vaikų, žinok, nežinau, kodėl taip, bet labai daug dalykų sakau. Nes labai sunkus yra žingsnis priimti sprendimą iš savo gyvenimo pašalinti toksiškus žmonės ir pašalinti žmonės, kurie tau nepatinka ir sugebėt pasakyti ne. Bet, ta prasme, sakau, labai daug buvo tokių dalykų, ypač dabar šį sezoną. Prieš metus ten buvo tokių žmonių, kurie nesisveikindavo su tavim, ten net nepažiūrėdojo į tave. Dabar ateina tau ranką, spaudžia, ten šypsos į akį žiūri. Nu, man tai šlykštų yra. Suvaidinta tokia. Jo, nu, tai man tai tokių žmonių aplinkoje nereikia. Yra tie, kurie nori su tavim nuo širdžiai bendrauja, palaiko, palaikė ir prieš tai, nors tu mažesnį rezultatą turėjai nei šį sezoną. Ir tas man kažkaip, nu... nepatinka tie tokie žmonės, kurie apsimeta. O kaip tu, Aine? Aš nejaučiu labai daug gal tos kritikos. Iš artimos aplinkos kritikos nelabai yra. Nu, gal pasako, kad ten prašiau sužaidėjai, bet nu, tiesą sako. Taip. Kadangi nesu kažkia influencerė, tai ten tų komentarų irgi daug nebūna socialinėse medijose. Kartais parašo ten iš kažkių labiau fake accountų, kur 3 followeriai, kad per tave čia pralaimėjo Monika ir aš žvaigždėjo, tu esi šūdas. Nu, bet tu matai iš to profilio, kad tenai nebūtinai net jis yra tikras. Tai kažkaip, nu, gal ten minutę, dvi būna liūdna, bet greit ir pamiršti. Mhm. Bet labiau gal pats save kaltini, pats save kritikuoji, tai čia su šitu yra sunkiausia susitaikyti. Tai vis tiek pažemina savivertę šiek tiek, ne? O kaip bandot pakelti? Aš tiek atsimenu, skaitydavau komentarus, bet dar kai jaunesnė būdau, kai ten tie visi laimėjimai pasipylė mūsų pirmi ten, bet niekas nemokė tavęs, kad tu ten gal neskaity, gal nes tau bus nuo to blogiau. Bet dabar neatsimenu, ta prasme, aš kalbu apie straipsnius čia daugiau gal. Taip. Kai tu lysdavai jos, ten tik tau įdomu, žinai, būdavo. Ką žmonės galvoja. Dabar neatsimenu, kada esu tą darysi. Facebook'e, tai aišku, ten Facebook'e, Instagram'e, tu nustiktų, pamatai tą, nes po tavo postais kažkas ten pakomentuoja, bet, kaip sako, va, Instagram'e ten yra buvo tokių, kai ten nesąmonių rašė, bet... Bet, žinai, tokie dalykai šiek tiek sumažina savivertę. Kaip jūs bandot pakelti tą savivertę, nes vis tiek visi naudoja kažkokius skirtingus būdus. Nu, čia kaip pavyzdys, pora išsiskiria, vis tiek savivertė krenta, tiek vyrų, tiek moterė, ne, ir tada bandai iš to išlipti. Sporte aš irgi manau, kiekvienas pralaimėjimas jis sumažina savivertę. Kaip jūs bando tą savivertę vėl susigražinti ir patikėti savimi, kad jūs galit ir jūs esat neprastesnės? Aš visada savo primenu, kokie esu aš savo tikslai įsikėlusi, tai yra olimpinės žaidynės. Tai žiūri ir... tolimą perspektyvą, ja. Tikslas ir viskas. Ir ne... Aišku, būna visokių momentų, kad nu, ypač po tų praloštų mačių svarbių, ypač kai dėl medalių kovojom ir šį sezoną 2 kartus, ir, nu, atrodo, ranka pasiekiama ir tu ateini ir žinai, kad gal prieš net silpnesnę komandą žaidi. Ir tu praloši ir galvoji, nu, kaip taip įmanoma žaisti. Ir
tas ateina tas toksai vidinis, kad, nu... O kodėl tu sakai prieš silpnesnę komandą? Stabyti, ne? Nu, ta prasme, aš pagal reitingų, žinai, kalbu, jos ateisios iš kvalifikacijos, mes ten mindrožinai stovim. Nu, čia taip, ta prasme. Nu, ir vis tiek tas, tu vis tiek pasąmonė veikia, tau galvoji. Nu, ir jau iš karto, ir čia, ta prasme, taip yra. Taip žiūri, ateis čia bus... Nu, jo, bet jo, aš ką ir kalbu, kad, nu, ta prasme, tu gal ir taip galvoji, bet jeigu tu, tau neišeina susitvarkyti ir tu galvoji, kad, nu, jin tikrai silpnesnė, ir gaunasi, kad tu praloši. Mhm. Bet jeigu tu išsilygini ir laikai pagarbą tam priešininkui, kad ir jisai yra iš kvalifikacijos ar žemesnių reitingų, tada dar kitaip suveikia. Ir tada, nu, kai atsiranda ta pagarba, tada rezultatas kitas. Mhm. Tai jau šitą pamoką išmokote, ne? Labai. Nu, daug turėjom skaudžių, sakau, mūsų tą pat šį sezonas, tai mes tiek apturėjom visko, kad... Mhm. O kaip tu, Aine? Panašiai, vis laik galvoju apie galutinį tikslą, ko tu sieki, kad jeigu dabar tu verksi po šitų varžybų ir nesusikoncentruosi į kitas varžybas, tai nieko gero nepasieksi tose kitose varžybose. Nėra tarpo didelio sužaidi vienas varžybas, pirmas pogrupė, ir realiai po 3 valandų tu turi eiti žaisti sekančias varžybas. Turi išsinalizuoti priešininkės ir panašiai, tu supranti, kad tiesiog nėra tam laiko. Palieskim olimpinio komiteto pinigų klausimą. Labai noriu šitą temą išsiplėsti. Mes apie tai jau kalbėjom su Diana. Ne apie tai papasakoju, aš noriu, kad jūs papasakotų. Nežinau, kiek jūs galite atvirai pasakoti, kiek jūs galite čia ir atskleisti kortų, nes aš esu įsitikinęs, žmonės galvoja, kad kai apie sportininkus rašo Delfija, tam pačiam olimpinio komiteto puslapį ir taip toliau, visi galvoja, kad tai yra sportininkai, kurie gauna atlyginimą, kurie gauna bazę, gauna treniruotės, viską, jie sportuoja, ruošiasi tam, kad atstovauti Lietuvą. Tada mes visi žiūrim olimpiadą ir sako, Lietuva laimėjo. Bet dabar aš iš to, ką girdžiu, tai sakyčiau, Ainė ir Monika laimėjo, o Lietuva tik tai prisišlėjo kaip ta pigi prostitutė ir sako, ir aš čia prie Hebros, žinai, nu nes nieko neprisidėjau. Tik tai, kad ką, išdaviau gimimo liūdimą ir pasą, dėl to jūs žaidžiat už Lietuvą. Nes, nu, aš įsivaizduoju, kad tai turėtų būti kaip komanda, kuri ruošiasi super reikšmingom 4 metų varžybom ir bando kaip komanda atstovauti Lietuvą, tai ir Lietuva prisida jūs ir laimė, tarkim, ne? Tai kur čia šita spraga, kaip jinai atsirado? Nes, nu, va taip, aš manau, taip kaip aš dabar galvoju, aš manau, kad taip galvoja visi žmonės. Tai ta prasme, aš jau žaidu tinklinį daug metų ir prieš tai bandėm patekti olimpinę žaidynę, tai realiai ta situacija išliko ta pati, kokia ir buvo prieš, ką žinau, ten 7-10 metų, ne? Ir dabar jinai yra tokia pat, nes mes su Aine žaidžiam tik tai metus, bet mes per metus parodėm visus rezultatus. Ta prasme, mus ten buvo nurašę kaip komanda, kad čia iš jūsų nieko nebus ir taip toliau, bet mes ir į Europos čempionatą patekom ir į pasaulį ir dar parodėm gerus rezultatus juose. Tai va, tik parodydamos Europos čempionate, užimdamos 5ą vietą, mum paskyrė tas stipendijas, tik po šito čempionato. Ir gavom įjimą į impulsą, kad dabar galime lankytis impulsą. Ne? Ir plus dar buvo vienas dalykas, yra toks solidarumo fondas, Diana irgi turbūt, man atrodo, kalbėjo apie jį, kur vienai moterų komandai paskiria ten 15 tūkstančių ar 16 tūkstančių eurų. Ne? Taigi, tai jie buvo paskirti... Gruodį praeitą. Gal praeitą gruodį. Bet jų mum labai nenorėjo atiduoti. Nežinau, ar čia Tautinis olimpinis komitetas, ar mūsų federacija. Ta prasme, jos vis bandė, nu, kaip pasakyti, jeigu tiesą sakant, jos mum turėjo duoti prieš pasiruošimą sezonai. Čia yra pasiruošimo pinigai visam sezonai, o mes juos gavom realiai pasibaigus sezonai. Nu, jeigu taip grubiai. Taigi, tai vat labai didelis klausimas buvo, kodėl buvo taip delsama ir iš kurios pusės tai buvo delsama ir kodėl nenorėjo atiduoti. Nu, mes jau buvome... sausį laimėjom 1 medalį. Ta prasme... Tai, prieš Futuresus Hagui, prieš gruodį, sakė, kad po Hagos turnyro, prieitą gruodį, tai lygiai prieš metus, jau skirsim tuos pinigus komandai, kuri turi daugiausiai taškų. Mes laimėjom medalį, turėjom daugiausiai taškų, nu, dar palaukėm Europos čempionato.
Tai po 6 mėnesių ten ar 5 vyko Europos čempionatas. Sakė, kas aukščiausią vietą paims, tenai vos ne tiek gaus tuos pinigus. Nu, ta prasme, jeigu mes iš Lietuvos komandų patektų 2 Europos čempionatą ir tada, kuri geriau pasirodo, tai duoda, žinai. Tai mes pasiėmėm 5 vietą ir buvom vienintelė komanda Lietuvos iš moterų, kuri pateko tenai. Tai mes vėl turėjom gaut tuos pinigus. Po to sako, pažiūrim pasaulio čempionatas, kaip tenai seksis, kas bus pirma komanda ten pasaulio čempionate, geriausiai pasirodžius, tada duosim. Mes vėl buvom aukščiausia vieta. Buvom vienintelė, ta prasme, nei vyrų, nei... Bet čia tuos pačius 15. Jo, ir jie taip, taip, taip. Supranti. Jie... Ir vis jau nuo gruodžio turėjo duoti ir vis tempė. Nes, ta prasme, Alek buvo galimybių kažkam iš Lietuvos tenai moterų komandų patekti, nors visi žinojo, kad nu, niekam nėra daugiau šansų patekti. Jeigu taip atvirai. Man toksai, žinai, kai būna žmogus narcistas, kuris visą laiką maitina tave pažadais, ir visas žino skaudžiausią vietą, o jūsų skaudžiausia vieta yra pinigai, tai čia tokia kaip šalis narcistė. Žinai, kaip kas čia tautinis komitetas, ne? Tautinis sporto komitetas. Kas čia jums žadėjo? Ja, ne? Jo, ta prasme, jie skiria, tada duoda federacijai, o federacija jau... Jos valdo, tai federacija jums čia neduoda dabar? Tai va ten ir buvo klausim. Mes jau juos dabar jau gavom, bet mes juos gavom po sezoną. Mums dabar, ta prasme, mums reikėjo kalėdom, tada. Kalėdom dabar. Mes važiavom į turnyrus, realiai iš Monikos ir Simo pinigų į skolą ir tikėjomės, kad gausim tuos pinigus ir jau... Nu, ta prasme, žinai, mes dėliojomės biudžetus, taip toliau, ir mes jau ten sausi, žinai, jau galvojom, nu, mes jau turėsim, va, tos 15 tūkstančių, čia yra dideli pinigai, bent jau mūsų komandai, ir... Taip, tempia, iš esmės, tai 15 tūkstančių, aš galiu pasakyti, yra tiesiog lašas jūroje. Taip, nu, ta žinant, prasme, kiek kainuoja bilietai nuskristi Filipinus, kiek kainuoja viešbučiai. Taip. Dar prie viso šito, jeigu reiktų jums kažkokio tai mitybos specialisto, trenerio sporto saliai, abonementų ir taip toliau, tai čia 15 tūkstančių, aš sakyčiau, čia ketvirčiui. Nu taip, taip, bet aišku, sakau, va, buvo čia labai toks skaudus, tada mes jau aišku kažkaip nusimušėm, aidzint tie 15, bandom ieškoti rėmėjų, nes nu, iš čia nesulaukėmės pagalbos, mes negalim kaip ir paskirta mum, bet mes jų negalim gauti, ne, nu tai, aidzint, sakom, tebūnie, žinai, pačio susiversim, ir tada pradėjom ieškoti tų rėmėjų, po biškį, aišku, jų nėra daug, ir nėra taip lengva, iš tikrųjų, kaip įsiprašyti, nežinau, paprašyti tos pagalbos, tu prašai, bet, nu, realiai mažoji dalis, nu, aišku, mes ten turim keletą tų rėmėjų pagrindinių, yra ten Grafaitė Hotel Bar, Gretvėje yra mūsų pagrindiniai rėmėjai, ir paskui ten visi kiti likę aktyvus, ten Olibetas buvo ir taip toliau. Neries Saunija, ir ateinančiam sezonui bus matyti, kurie išliks su mumis, tai ta prasme, nu, tai va, Grafaitė lieka su mumis, Neriesūnė lieka su mumis, Gretvėje lieka su mumis. O kas toliau? O dar klausimas dabar, tai kada jūs jau žinosit, kad jūs tikrai važiuojate į olimpiadą? Kada tas bus jau tikrai žinomas faktas, kad jūs atstovausit Lietuvą? Tai jeigu atstovausit? Man atrodo, Diana ten, ir turbūt pas jos irgi panašiai, ten Birželio kažkuriam dienom sužinosim, ten užsidaro tas langas vadinamas ir tada mes jau žinosim. Tai jums dabar reikia iki birželio maksimaliai varyt? Ta prasme, mes jau gal anksčiau žinosim, žinai, nu ten sėkiu taškai bus matomi tiesiogiai ir mes gal anksčiau sužinosim, bet mes dabar turim nu, maksimaliai, nuo kovo pradėsim ir mes turim maksimaliai. Okei, okay, tai hipotetiškai, nu patenkat jūs į olimpiadą, viskas, jūs atstovaujat Lietuvą, tai vis tiek jūs už savo pinigus važiuojat į olimpinį kaimelį, perkat bilietus, vežatės trenerį, viskas už savus pinigus. Ta prasme, aš nežinau, kaip yra su olimpiada, bet pavyzdžiui, su Europos ir pasaulio čempionatais federacijos privalo išvežti. Nu, tai ten federacija tada mus išvežė Europos čempionatą, nu, nes jie privalo, taip yra tokie bilietus įstatymai. Nupirkta, ne? Jo, nu, tai bilietus nupirkta. Bilietus ir viešbutį dalykai. Jo, o su olimpiniam žaidynėm, nu, kadangi niekada neteko dalyvauti olimpinėse žaidynėse, tai neįsivaizduoju, kokia situacija yra. Tai čia. Okay. Gerai, tai jeigu, tarkim, jūs kažką tai pasiekėt olimpinėse žaidynėse. Tik tada jūs gausite kažkokius tai pinigus iš valstybės. Taip gaunasi. Ir ką, nu ir tarkim, jūs laimėjot medalius, aš nežinau, laimėjot ten bronzą, sidabrą, auksą. Jūs nutarėt viskas ir užteks. Pasiekėm savo, įrodėm, galim, viskas, laikas poilsiui. Ir ką, ir viskas, ir tie pinigai, viskas, tai jums ir nieko negausit išeina taip. Nes jums skiria pinigus tik tai tolimesniam sportui, taip, ne? Jo, ruoštis kitom olimpinėm, bet jeigu jūs nesiruošia, tai jums jau, ai, tai nebereikia jau, ne? Tai jums to, ne, kaip sakant, neatpirks, ką jūs ruošitės dabar. Nu, tai realiai tas Europ, dabar tą, kur gaunam stipendiją,
už Europos penktą vietą, tai realiai rūpjūtį neįvyko ir iki kito rūpjūčio, jeigu ta prasme... O kokia tai yra stipendija, ką jūs čia gaunat? Tai ten 1800. Nu, ta prasme jau normali, kaip ane, ta prasme kaip moteriai turbūt yra sportuojančiai, ganėtinai normaliai yra. Bet čia vėl, pasiekus tam tikrą rezultatą. Jo, ta prasme, okay. ten yra ten. Zagainovo pasakoja Diana, kad irgi apie tuos tenai turi pasiekti tam tikrą vietą, kad gautum tas stipendijas. O 1800, tai jau čia pavalgyt, išsinomot būtą, jeigu nesi, pavyzdžiui, vilnietis, ne, tai tu vat nesi vilnietė. Ne, tai... vilnietė. Ai, tu vilnietė, tu ne vilnietė. Jo, tai bet, nu, vaikai ir taip toliau, tai realiai bet... tas net nepasijaučia iš tikrųjų. Nu, ten ir paskolas taip toliau, yra daug dalykų, ta prasme, tai... Tai bet va, čia tai... turbūt turime omenyje. Tai gerai, o kaip papildomai dirbat kažką, tai dar tada išeina taip? Tai va, dėl ko aš ir nusėmiau tas treniruotės, tai aš dirbu papildomai, tik tai va, treniravau, bet nu, nėra galimybių. Tai mes ir šiaip turėtumėm sportuoti ant smėlio, turėtumėm per savaitę turėti 10-11 treniruočių, jeigu normaliai sportuojant. Nu, kaip mes su Diana kalbėjome, jinai 90 treniruočių. Tai va, mes tą turėtumėm turėti, bet kadangi... Kiek kainuoja aikštelės nuoma? Tai čia turbūt reikėtų trenerio klausti, nes didžiąją dalį jisai iš savęs finansavo. O kodėl jūs negalėt pasikalbėti su Delfi Arena, kad jie jūs paremtų bent jau žaisti nemokamai? Kodėl? Yra kalbėtas, aš, treneris kalbėjosi. Jo, ir treneris ir aš esu seniau buvusi pas juos, bet... Dėl. Pas juos yra pilnas ir taip turi supranti, va tiek žmonių ir jiem Nu gerai, jiem bet čia prie gero darbo prisidėti, prie... sporto vystymo. Jo, tai aš nežinau, kaip ten tas mūsų treneris, nes mūsų treneris yra įsikūręs Delfi sporto centre, jis turi ten savo tinklinio mokymo centrą ir ten jisai veda to žmonės, vaikus ir taip toliau. Ir ten yra, nu, belio kokie skaičiai. Tai va, tai treneris mokėjo, tai sakau, mes kažkokią dalį jam dabar, kiek galėjom, atsidėkojom, ar kaip čia pasakyti, ar algą sumokėjom už tą tokie. Tai va, tokie kainuoja, tai nepasakysiu. Overall, šiaip ką klausau, galiu pasakyti šiaip liūdną. Žinot kodėl? Nes liūdna dėl to, jog mes kaip ir turim, kaip Lietuvos valstybė, puikių sportininkių, kurios turi galimybę pasiekti rezultatų ir iš to, ką girdžiu, man atrodo, atsiradus daugiau treniruočių, tai ko reikia jums, vat, kaip ir sakot, pas jūs yra 5 treniruotės, atsirastų 10 treniruočių. Reiškia, jūs tobulėjate 2x greičiau, jūs ką per metus padarėt, jūs 2x daugiau padarytumėt. Būtų fizinis pasirengimas, sausgyslės, raumenys ištvirmingesnė, jūs taip greitai nepavarktumėt. Mityba sutvarkyta būtų, jūs atsistatytumėt kiekvieną dieną geriau taip toliau, nevalgytumėt padrikai kaip dabar, ane, o valgytumėt taip kaip reikia, tiek kiek reikia tam, kad atsistatyti. Jūsų rezultatai pagerėtų ir mes turim kaip ir potencialą, bet tik dėl to, kad taip žiūrima lengvabūdiškai sportą, mes jo neišnaudojam. Ir aš kaip pagalvoju, tai nėra tokie dideli pinigai. Nes, nu, tai nėra kažkas tai fantastiško, tai mes išnuomoti turbūt tą... Ta prasme, nu, ir mūsų treneris jisai turbūt turėjo prioritetus, kad, nu, jisai galėjo gal paimti tą antrą laiką mums sportuoti trenerį. Nu, ta prasme, ryte kiekvieną kartą turim, bet antrą treniruotę tiesiog taip gavosi, kad jo vis tiek prioritetas yra vaikai, nes ten nuo 3 ar nuo 4 valandų pasieteina daug vaikų, nu ir viskas. O gal, kaip... Ta prasme, gal ir galėjo, mes norėjom taip sportuoti. Bet turbūt, ir kokį jūs pasiūlymą duotumėt, pavyzdžiui, nežinau, olimpiniam komitetui, ten federacijai, kaip vat reiktų logiškai sugalvoti sistemą to finansavimo, kad jisai būtų tinkamas. Nu, nes ką aš dabar galvoju, tai galbūt pasiekus tam tikrą rezultatą matyti perspektyvą ir tada iš karto skirti daugiau treniruočių, trenerį paskirti, taip toliau. Kažkoks turėtų būti loginis, nes dabar aš taip suprantu, tai net aš galėčiau va, tai sportuoti, tai aš iš savų pinigų sportuoju, o rezultatą parodžiu, važiuoju olimpinės. Nu, šiaip tai realiai. Nu, tai realiai aš nuo jūsų nieko nesiskiriu, ta prasme. Tai, ta prasme, tu gali viską pats dabar daryti, jeigu tu turėtum finansų, nei tau olimpinio reikia, nei tau federacijos reikia. Nu, taip, nes bet... jeigu tu turi pinigų, tu gali, tik realiai kas yra, kad tu į varžybas turi nenoriu... registruotis per federaciją. Bet tada aš nenoriu Lietuvos atstovauti, aš noriu atstovauti... motivuotus atletus. Aš nenoriu, man Lietuva nieko neduoda. Tai, kad aš tik Lietuvos pasą turiu. Bet aš ateinu... Bet visų realiai bus visi kelsi straipsnius, kad čia mūsų sportininkai, mūsų sportininkės, čia parodė rezultatą tokį ir tokį mūsų. Jo, bet kai aš ateinu į federaciją, sakau, hebrytę, bet mums reikia dar 5 treniruočių. Galit kažkaip tai suorganizuoti smėliuką ne 5, o 10 treniruočių. Parodykit olimpinės žaidynės rezultatą. Tai palauk. Tai kodėl čia mūsų? Tai jau čia mano.
čia jau aš viską pasidariau, jūs čia nieko neprisidėjote. Vat man šitas toks nesažiningumas kažkaip labai nepatinka. Man tai irgi sakau dėl to, gal... kad, nu, bet yra, tas tiesiog yra pasakyta, ištransliuota. Gal yra problema, kad federacija tikrai negauna daug pinigų, kad ten galėtų išlaikyti tuos visus sportininkus ir panašiai, bet ką mes darom kaip sportininkės, kas nėra neturėtų būti mūsų darbas, tai mes ieškom rėmėjų. Aš ten buvau ir sukūrus kontribį ir bandai kažkaip surasti tų pinigų, tai galbūt tai tuo turėtų labiau... Tai pasidalink, koks yra tavo kontribį? Jau dabar biški pamirštas reikalas dėl to, kad nesusirinko žmonių ir jau tenai palikom šitą metus beveik turėjom ir... Bet Pauliukienė, Raupelytė, prašom. Anksčiau naudų kažkių siūlėm, kad close friendus pridėsim Instagram'e, kad rodysim savo gyvenimą, kaip atrodo tinklininko gyvenimas ir panašiai, bet atsirado 3 žmonės, kurie tai norėjo matyti. Pusę metų dėl 3 žmonių kėliau video iš treniruočių medžiagos, kokius pratimus darom ir panašiai, bet tada galvoju, per daug laiko užžiama šitas dalykas dėl tų 3 žmonių, tai ir paleidom. Bet ką turėjau minį anksčiau kalbėdama, tai kad mes ieškom tų rėmėjų, mes bandom save išlaikyti, tai federacija taip neturi pinigų, bet galbūt turėtų atsirasti kažkoks žmogus federacijai, kuris ieško rėmėjų ir būtent bando tuos sportininkus remti. Kad... Irgi logiška. Tai jeigu valstybė neduoda pakankamai pinigų, tu gerai sakai, turėtų federacijoje būti žmogus, kuris būtų suinteresuotas ieškoti rėmėjų ir aprūpinti sportininkus tada barteriniais mainais tais pačiais. Ane? Taigi galima barterių tiek daug susitarti. Dieve mano dovana davė, impulsą gali sportuoti. Jūs parašykite kitus sporto klubus, jūs už Instagram'o storius duos nemokamą abonementus. Parašykite treneriam. Aš manau, kad mūsų čia klauso be galo daug trenerių, kurie džiaugtųsi, galėdami jums padėti sudaryti programą, kad ir nemokamai pravesti porą treniruočių savo vardą, pagarsinti, kad prisidėjo prie merginų, kurios tikėtina važiuos į olimpines. Tai tiesiog, taigi čia taip viskas paprasta. Dabar tokie laikai, kai visų per socialinę mediją gali pasiekti, bet ką, aš nesuprantu. Aš anksčiau vaikščiau vieną sporto klubą pas trenerį, kaip ir mokėjom už tą sporto klubą, abonimentą ir viską, ir kai 5 vietą paėmėm pasaulio čempionate, klausė, ar galim parašyti socialiniai medijai, kad, nu, pasveikint jūs, sakau, nu, rašykit, ir sako, vadovanojom jums vieną mėnesį nemokamai sporto klube. Nu, ačiū. Okei, supratau. Bet žodžiu, jūs nenuleiskit rankų. Viskas įmanoma. Sakau, kartus, nu, nėra taip malonu eiti ir, ta prasme, prašyti, žinai, ir, nu, nežinai, kaip kartais paprašyti, ar nukreiptis tos pagalbos į tos žmonės, kad tave teisingai suprastų. Aš manau, kad nes mes dabar... Nes kartais netu parašai ir tave net nesureaguoja ir tu kartais ar čia, tai gal net nereikėjo to rašyti, gal čia, nu, nesąmonė kažkokia. Ne, viskas dėl to tvarkoja, mes irgi tuo užsimam, va, kuriam podcastus ir lygiai taip pat ieškom rėmėjų, kurių neturim kol kas, tai... Lygiai taip pat norime, kad mus remtų ir mes taip pat jų ieškom. Tai čia toks yra, žinai, darbas, bet aš manau, kad jūsų darbas turėtų būti sportuoti ir ruoštis, o kažkas turėtų tą darbą atlikti. Tai va, turbūt čia didžiausia problema, bet remėjai tai nėra blogai. Tai mus dabar stebia daug žmonių, galbūt potencialių ten įmonių. Tai paprašau, jeigu jūs domina tinklinis ir norit prisidėti prie sporto Lietuvoje, tai galite parašyti, ar man parašykite, ar tiesiogiai merginom, Instagramus paliksiu apačioje aprašyme. Ir noriu pabaigoje jau jūs, kaip sakant, pasveikinti, nes jūs išrinktos į metų proveržis Lietuvos sporto apdovanojimas 23 metais. Tai palinkėsiu jums sėkmės apdovanojimuose, tikiuosi, kad tapsite metų proveržiu ir gausite, nežinau, ką ten gausite, bet ką nors labai faino, ar jau gavote, nes mūsų laida išėjo. Mūsų laida išėjo po apdovanojimu, tai turbūt jau visi žinos, ar jūs laimėjote ar ne. Tai va, tai ačiū labai jums, kad atėjote, palinkėsiu tik tai didžiausios sėkmės, nenuleisti rankų, kovoti dėl savo tikslo, kurį turite, ir tik tai tikėjimas ir padės. O rėmėjai tikiuosi išgirs ir ateis. Ačiū tau. Visa. Iki. Visa visiems. Nepamirškite uždėti laikų, komentarų, subscribe'ų. Sutiksime kitą savaitę. Iki.